Sveiki, su jumis sveikinasi Dzūkijos veido internetinės televizijos laida Rytas su DVTV ir aš Vytautas Garbenčius. Liepos 30 dieną vardo dieną švenčia Nortautas, Radvilė ir Donatilė. Sveikinimai jiem. Alytaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras vykdo ankstyvosios intervencijos programą. Tai galimybė padėti jauniems asmenims, kurie eksperimentuoja ar nereguliariai vartoja alkoholį ar narkotinės medžiagas. Kaip atpažinti, kad jūsų vaikas pradėjo vartoti narkotikus ir kur kreiptis pagalbos, pasakoja visuomenės sveikatos specialistė Arina Kavaliauskaitė. Psichoaktyviųjų medžiagų vartojimas tikrai neaplenkia ir jaunų asmenų. Per pastaruosius 12 mėnesių tyrimai parodė, kad vartoja apie 140 tūkstančių asmenų, kurių amžius yra 15-34 metai. Ir tai rodo, kad mūsų visuomenėje tai yra opi problema. Kokie ženklai rodo, kad jūsų vaikas gali vartoti narkotinės medžiagas? Pirmiausia, jisai pasidaro nervingas, pasidaro neramus, pasikeičia jo emocinė būsena. Jisai gali dažniau iš jūsų prašyti pinigų, taip pat atsiranda nauji draugai. Galite pastebėti atsiradusias dėmes ant drabužių, ant kūno, tai gali būti netgi ir kraujo dėmes. Ką reikėtų daryti, jeigu užtinkate ir tikrai įsitikinate, kad jūsų vaikas vartoja narkotinės medžiagas? Pirmiausia, nebūkite abejingi ir negalvokite, kad ne, mano vaikas tikrai to nedaro ir niekada nedarys. Tad pirmiausia, tai pradėkite nuo nuoširdaus, atviro ir rūpestingo pokalbio. Galbūt jis atskleis, dėl kokių priežasčių jis pradėjo vartoti psichoaktyvesias medžiagas. Jeigu pokalbis nepadės, mes siūlome dalyvauti nemokamoje ir visiškai anoniminėje ankstyvosios intervencijos programoje, kuris skatina keisti savo elgesį į požiūrį į psichoaktyvesias medžiagas. Tad ką jums reikėtų padaryti? Tiesiog paskambinti į visuomenės sveikatos biurą ir užregistruoti savo vaiką dalyvauti programoje. Šiandien Alytaus miesto mero pavaduotoja Jurgita Šukevičienė ir mero pavaduotojas Šarūnas Klėgeris susitiko su alitiškiu viešosios įstaigos Dviračio akademijos vadovu Mariumi Bernatoniu ir buvusia profesionale dviratininke Vaida Bronickienė, kurie nori atgaivinti dviračių sportą mūsų mieste. Dviračių akademija iš sporto rėmimo fondo pagal projektą gavusi 2 metų finansavimą veiklai įvykdyti ir naujai įrangai įsigyti nusprendė atgaivinti dviračių sportą Alytaus mieste. Bernatonis kreipėsi į Alytaus miesto vadovus dėl galimybių rasti patalpas veiklai. Vienas iš svarstumų variantų galėtų būti patalpos pastate prie Alytaus miesto stadiono. Akademija už gautą finansavimą planuoja įsigyti dviračius bei kitą reikalingą įrangą. Druskininkuose pradėjo veikti nuolatinė suskystintų gamtinių dujų išdujinimo stotelė, kuri šio Lietuvos kurorto vartotojams užtikrins nepertraukiamą gamtinių dujų tiekimą ir skirstimą. Iki šiol Druskininkų gyventojai gamtinėmis dujomis buvo aprūpinami per laikiną nuo 2017 metų veikusią suskystintų gamtinių dujų stotelę. Bendra nuolatinės Druskininkų išdujinimo stotelės įrengimo vertė siekia beveik 3 milijonus eurų. Druskininkuose gamtinės dujos šiuo metu tiekiamos per 3100 privačių ir daugiau nei 20 verslo klientų. Druskininkų savivaldybės vadovai ir Ryto gimnazijos atgimimo ir Saulės mokyklų Vičiūnų bei Lėpalingio progimnazijų švietimo centros atstovai aptarė mokyklų lauko ir vidaus erdvių atnaujinimo idėjas, kurios galėtų būti įgyvendintos dar šiais metais, bei jų įgyvendinimo kaštus. Pastyrimo metu mokinių idėjų įgyvendinimui ir mokyklų atnaujinimui nuspręsta skirti šiek tiek daugiau kaip 30 tūkstančių eurų iš savivaldybės biudžeto. Ryto gimnazijos atnaujinimo planuose mokyklos vidinio kiemo sutvarkymas, erdvės prie aktų salės atnaujinimas. Vičiūnų progimnazija planuoja atnaujinti lauko poilsio erdvę bei sutvarkyti mokyklos foje. Lipalingio tuo tarpu progimnazija įrengs lauko klasę ir atnaujins šalia skaityklos esančią poilsio erdvę. Saulės mokykla lauko erdvėse įrengs sveikatingumo taką ir nedidelį fontaną. Tuo tarpu švietimo centras sutvarkyti žada antro aukšto foje, kuriame atsiras poilsio erdvės su gėlių pertvaromis. Atgimimo mokykla planuoja sutvarkyti mokyklos kiemelį tarp pirmo ir antro korpusų.
Įdomu yra tai, kad su mokyklų atnaujinimo idėjų konkurse dalyvavusiais mokiniais Druskininkų savivaldybės meras Ričardas Malinauskas ketina susitikti mokslo metų pradžioje. Tuomet geriausių idėjų autoriai bus apdovanoti prizais. Socialiniai tinklai. Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala savo Facebook profilyje rašė. JAV lyderystė itin palankiai vertinama Lenkijoje, tačiau kitose Europos šalyse kur kas mažiau. Naujausiais tyrimais 135 valstybėse, įskaitant ir Lietuvą, rodo, jog europiečiai yra mažiausiai linkę pozityviai vertinti Jungtinės Amerikos valstijas ir jų politinę lyderystę. Lietuvos rezultatas panašus – palankiai vertina 28%, nepalankiai 30%. Rezultatai yra panašus į laikotarpį 2004-2008 metų, kuomet dėl Irako karo JAV įvaizdis buvo ženkliai smukęs. Visgi kritiškas Europos šalių vertinimas turėtų kelti savo apmąstymų abiejose Atlanto pusėse, atsižvelgiant į tai, jog vakarietiškų demokratijų pasaulyje ir taip yra mažai, o JAV vaidmo Europos saugumo užtikrinimui išlieka be relatyvių alternatyvų. Ir orai. Pietų Lietuvoje šiandien bus debesuota su pragiedruliais ir lietumi. Oras šils iki 20 laipsnių šilumos, pūs pietvakarių vakarų krypties 7 m per sekundę stiprumo vėjas. Vietomis gūsiai sieks 15 m per sekundę. Geros dienos, su jumis buvo Dzūkijos veido internetinės televizijos laida Rytas su DVTV. Iki!